čia labai svarbu. Greta šitų visų dalykų, greta krentančių visokių reitingų, yra tų aferistų, sociologijos aferistų, hebrus, kurios, na, sako, o vis tiek jie laimės. Survila paskelbė straipsnį apie tai, kaip laimės spręs fotofinišas. Jie ketina likti. Ir jie maitina žmonės. Ne, tai jie formuoja nuomonę. Tai jie formuoja nuomonę. Bet kaip yra formuojama nuomonė? Bet žiūrėkit, tie žmonės, kurie sako, kol LRT neparašė, ten Kiguolis vakar pyko sakė, klausykit, kokių kvailių yra. Kol LRT neparašė, aš netikėsiu. Yra tokių. Tai vat LRT parašė. Elta paplatino, LRT parašė matyti naują antraštę, yra partijų reitingų lentelėje, toliau pirmauja konservatoriai, auga palankus vyriausybės vertinimas. Ir ką reiškia, o čia lygiai tap tie patys, kaip Majauskas sakė, kad 2,7 ten, tie 5 eurai prie bazinio ne, dydžio jeigu yra palankė, jeigu, sparčiai iki augimas. Iki tol palankiai vertino 5%, o dabar vertina 6, tai jau auga. Taip, spalį teigiamai pasisakė 4,5, rugsėjai 2,3 buvo. Tai čia yra augimas taip. Teigiamo vertinimo jeigu vyriausybės. Jeigu rugsėjai 102 žmonės vertino teigiamai vyriausybės, dabar, dabar vertina jau 400 vertina. Ir jie rašo, auga Nu, tikrai auga, klausykit. Nu, čia tikrai, vat suėjo ketvirtadienį, tarp kitko, vat mes su Nida pasijokėm darydami laidos įrašą, kad suėjo 40 metų nuo Brežnevo mirties, bet jo dvasia, kaip sakoma, iš tikrųjų gyvuoja, nes tarybiniais laikais buvo toks vienas labai geras anekdotas, kai sako, vat, nu bėga lenktynės, amerikietis ir rusas. Nu, amerikietis atbėgo pirmas, rusas antras. Tai dabar kaip praneša TASO agentūra, arba dabartinė Elta. Mūsiškis atbėgo antras, o amerikietis prieš paskutinis. Nu ir ką? Taip. Nu nepamelavo? Taip. Nu ir čia nepamelavo? Nu, kaip jie pamelavo, iš tikrųjų, čia yra ir partijų tie reitingai. Ir svarbiausia, po to skaitai aprašymą, kaip ištirta internetu ir telefonais. Sociologija internetu ir telefonais vyksta. Čia yra, ir rašo 3,5% paklaidos. Čia yra tokia patyčia. Ne, tai čia... Čia yra feikas. Kaip jie tada paskelbė, Delfis paskelbė nieko neparemta šitągi apklausą, kad šitągi partnerystės įstatymų remia dabar 75%. Va taip va. Ir jie dabar ta tema musolina. Ne, jie musolina tą temą. Aš ir šiandien pranešimė LRT portalę skaičiau ten kažkokią ten žmogaus teisų aktyvistę. Ten sako, nereikia laukti, kol visuomenė pakeis nuomonę ir tą įstatymą reikia priminėti kuo greičiau. Nes juk 75% remia. Jie remiasi šito va, bet tai kam jie reikia pakeisti? Ai, o kam jie keisti, jeigu jau remia? Aš šito nesuprantu. Nu tai čiagi jie net pralošė savo aikštelį, jeigu šnekėtų tokiais terminaisgi. Trečiadienį ponia Tapinienė vedė laidą Lietuva kalba. Ir ten jau auditorija, kurią surinko nuotoliniu būdu, atseit klaipėdiečiai, tai ten jau buvo, aišku, pagal kokius kriterijus parinkti, ir netgi darė internetinį balsavimą laidos metu. Nu tai internetinis balsavimas laidos metu sutapo 100% su to sociologiniu tyrimu, kad 75% prieš. Tai jie turbūt tikėjosi, kad ten kažkaip pavyks, arba žiūrės laidą jų šalininkai, arba pagaliau LRT žiūrojo, bet nu, balsavo buvo lygiai tokie patys rezultatai. O Seime nebuvo balsavimo, kad nuo šiol pliusas yra minusas, yra atvirkščiai. Minusas yra pliusas. Visko gali būti. Jie galėtų, kaip valstybės vadovo paskelbė, kaip keičia istoriją, o kodėl negalėtų pliuso minusų pat, arba dalyba yra dauginimas. Galėtų atat ir matematiką, o ką jinai suspaus lupytas ir sakys, nors rinkoje krenta kainos, vartotojai mokės daugiau. Taip, vartotojai, kelkite nykščius į viršų, dalinkite šito įrašų, būtinai, čia reikia padirbėti, iš tikrųjų, visą laiką prašau jūsų šitą daryti, ir remkite OPTV, nes, Gražulis tai turtingas žmogus prieš Tapiną laimėjo. Mums tik tai nusimato šitą šventę ateityje. Tai paremkite, iš tikrųjų, paremkite OPTV, jeigu norite, kad jinai būtų ir kad ją matytų ne tik tai, žinote,
kur nors ten vieni kitiems mes pasakosime ir verksime, bet mes galėtumėm pasidalinti ir būti kartu viešumoje. Tą viešąją erdvę reikia posėlinti ir didinti. Ir... Nes nusimato dideli dalykai. At, sužinosite netrukus, kad na, karas panašu į pabaigą eina. Filmavom sekmadienį vakare išeis laida su buvusiu Jungtinių Amerikos valstijų diplomato Algio Vyženio. Tai iš tikrųjų jo išvalgos labai įdomios ir apie tai, kad tautinės partijos įgauna didesnį įtaką Europoje, apie tai rinkimai Italijoje. Labai įdomus komentaras buvo jo taip pat apie rinkimus Jungtinėse Amerikos valstijose, kur respublikonai, tegul ir su nedidelė persvara, bet vis dėlto laimėjo. Greičiausiai, kad laimėjo kongresą, o galbūt net ir senatą laimės. Ir iš tikrųjų labai įdomus komentaras apie karą Ukrainoje ir apie tai, kad ko gero viskas krypsta derybų link. Taip, ir va tai tada mes jau pamatysime kitą etapą, nes dar 2 metai. Ligita Girskienė sakė kalbą Seime. Tik tai 2 metai praėjo. Vidurys kadencijos. Pridaryta jau tiek, kad nedaug ne tik tai Šimonytė atrodo, kad čia praėjo 20 metų.